O dabar labai aktuali tema – vaikučiai ir peršalimo lygos. Mūsų skyriu gydosi vaikai nuo kūdikių iki 18 metų. Ir iš tiesų dabar skyrius yra pilnas, nes vaikų, lyginant su vasara, yra daug, daug daugiau. Mes beveik neturim kur jų guldyti. Yra pilnas skyrius vaikų, kurie serga virusinėmis kvėpavimo takų ligomis. Sloga, gerklės uždegimu, laringitais, bronchitais, netgi plaučių uždegimu. Ir tikrai tai yra daugumoje, tai yra virusinės kvėpavimo ligos, bet jos duoda ir komplikacijas, vaikai ir dūsta, ir karščiuoja, ir kosti be galo, ir tikrai labai daug sukelia nerimą tėvams ir mums gydytojams. Vaikai išėjo į kolektyvus, jie lanko darželius, mokyklas, kur yra didžiulė koncentracija vaikų ir užtenka vienas ateina į darželio grupę sergantis sloga, čiaudo, kosti, jau žiūrėk ir kiti iš paskos viens po kito pradeda sirgti. Kūdikiai, kurie turi vyresnius brolius ir seseris, irgi jie pasigauna nuo tų savo šeimos narių ir irgi serga ir guli pas mus ir kūdikėliai nuo pat. 2-3 mėnesių jau mes matom tokias ligas. Tai aišku priklauso nuo imuninės sistemos vaikų. Vienų yra šiek tiek silpnesnė, kitų galbūt stipresnė. Priklauso nuo vaikų kiekio ir priklauso nuo to streso patiriamo, aišku. Kiekvienam vaikui išėjimas į darželį yra stresas, mokykloje gali būti taip pat. Na ir ta imuninė sistema mūsų pradeda silpnėti po truputį ir iš tiesų veikiama tiek aplinkos faktorių, tiek vidinių faktorių, tiek virusų jinai reaguoja skirtingai. Kiekvieną dieną tenka girdėti, kaip stiprinti imuninę sistemą vaiko. Tai ką mes pirmiausia sakom, tai aišku, pasirūpinkit mitybą tinkamą, pasirūpinkit vaiko apsirengimu, kad jisai nešaltų, jisai neturėtų streso dėl oro, dėl maisto. Ir be abejo yra natūralios priemonės, kurios stiprina imunitetą, tai yra vitamino C, tarkim, preparatai ir kažkokie citrusiniai vaisiai, kuriuose yra ir kitų biologiškai aktyvių medžiagų. Tai yra žuvų taukai, kurie irgi labai vertintini, sergant kvėpavimo takų ligomis. Tai yra kiti galbūt vitaminai, jeigu jų vaikas negali gauti, atsisako valgyti visą vertį maistą, tai galbūt reikia kažkaip pagalvoti apie kaip jam gauti tas maisto medžiagas. Atėjo permainingi rudens orai. Termometras rodo vis mažiau šilumos, didėja drėgmė, susidaro palanki terpė plisti peršalimo ligoms. Tokiu atveju rekomenduojama rinktis greipfurtų sėklų ekstraktas, skirtą imunitetui stiprinti Citro Plus. Citro Plus greipfurtų sėklų ekstraktas yra natūralus bioflavonoidų šaltinis, kuris ypač reikalingas esant nepalankiems orams, nepakankamai mitybai, nusilpus organizmui, siaučiant virusams, esant peršalimo ar sergant aplinkiniams. Greipfurtų sėklų ekstraktas padeda apsaugoti organizmą nuo laisvųjų radikalų ir palaikyti stiprią imuninę sistemą. Maisto papildas Citro Plus yra gaminamas Vokietijoje, sertifikuotoje gamykloje, turinčioje gilias greipfurtų sėklų ekstrakto gamybos tradicijas. Citro Plus yra skisto pavidalo, jame nėra jokių sintetinių konservantų, cheminių medžiagų, todėl šis preparatas tinkamas kūdikiams, mažiems vaikams, ypač patogus vartoti, kadangi maži vaikai dažnai nemėgsta tablečių pavidalo vaistų, nes pastarieji būna kartus, juos sunku nuryti. Pavojus susirgti gresia ir besilaukiančioms bei krūtimi maitinančioms mamoms, kadangi jų organizmas patiria didelį krūvį. Bakterijas naikinančias greipfurtų sėklų ekstrakto savybės tyrė 80 garsių pasaulio institutų tikina, kad greipfurtų sėklos yra viena iš patikimiausių profilaktinių priemonių nuo peršalimo ir gripo. Jei prastai miegame, esame fiziškai neaktyvūs, patiriame daug streso, netinkamai maitinamės, yra silpna mūsų imuninė sistema. Citro Plus didina organizmo atsparumą peršalimo ligoms, o susirgus palengvina peršalimo požymius. Suaugusiems rekomenduojama vartoti po 15 lašų 3 kartus per dieną, vaikams nuo 3 iki 10 metų po 5 lašus 3 kartus per dieną, kūdikiams nuo 6 mėnesių po 1-2 lašus per dieną įlašinus į mišinėlį ar kokį gėrimą.
Preparatą būtina skiesti, nevartoti gryno. Citroplius įlašinti galima į stiklinę citrusinių vaisių sulčių. Na, o nebijantis kartaus skonio, preparatą gali skiesti vandeniu. Preparatą visai šeimai Citroplius įsigyti galima visuose didžiuosiuose vaistinių tinkluose.